Vyksta atsijungimas. Labas. Labas. Kuo tu vardu? Diana. Diana. Jo. Labai malonu, aš Rolandas. Labai malonu. Diana, aš su savo mergina esu dabar ir siūlau jai, žinai, pabandyti kažkada trise ir jinai sako, bijau moterų. Ar tu galėtum su ją kažkaip pakalbėti taip erotiškai, seksualiai, pabandyti ją gal užvesti ir panašiai? Nu, pabandyčiau. Kaip tu manai, tau pavyktų? Nežinau, čia nuo jos priklauso. O ar yra tau tekę kad nors su moterimis bendrauti? Teko. Labai gerai. Sakyk, o kaip tu atrodai, papasakok man. Pas mane irgi šviesi plaukai, žydras akys. Labai gerai. Labai gražu. Koks tavo ūgis yra? 1,65 m. Nelabai aukštas. Nelabai aukštas, bet pakankamai seksualus, man atrodo, ūgis tavo yra. O kaip tu apsirengus? Nu, dabar beveik nieko. Jau guliu. Beveik, tai kas likia? Nu, apatinukas yra, galiu patraukti jastelį ir nukris. Oho. O apatiniai? Nieko, aš mėgu visada be nieko. Labai gerai. Tai tu sakyk, esi pasiruošus jau? Mhm. Labai gerai. Tu aš tada nunešiu ragelį pas ją ir aš tikiuosi, jūs kažkaip tai gražiai gal ir susikalbėsit. Aš tikiuosi, jums pavyks. Nagi, kur jinai čia? Salute, gražuolė, ateik, duosiu tau pakalbėti mergaitę tokią, pasižiūrėsi. Čia yra viskas labai paprasta ir labai gražu, aš manau, labai tau bus drąsu ir viskas labai tau pavyks. Nebijok, nebijok, nebijok. Kuo tu dabar čia? Seksualų balsiuką nutaisyk ir viskas. Ar gerai? Nu, gyjim, tu tada ragelį. Palaukit sekundėlę, gerai? Gerai. Nu, kuo tu čia dabar baiminėsi? Nu, tu gyjim, tu tą ragelį. Mažiukai, man. Kačiu. Baig čia dabar, nu, kiek galima. Tai tavo gražaliuką. Nu, labas vakaras, kuo tu vardu? Aiktim. Aš Diana. Aš noriu tave paglostyti, tavo kūną pajausti. Labai gerai. Aš glostau tavo krūtinę. Paglosti. Čiupinėjau to spinelius. Nu, va. Aš tampau vieną, o kitą pradeda čiurpti. Oi, kaip. Mano liežuvis žaidžia. Kaip gerai. O dabar aš tau pilvuką bučiuoju. Ir vis žemiau ir žemiau eina. O, su rankyte dabar čiupinėju tavo tarpkaičio vietą. Liežuvis bučiuoja, bučiuoja, eina vis žemiau. Madas. Kiebra, saka. Bliamba, čiki. Padričkom, mes čia. This was girl on girl action. Taip, vat. Gaila ta kita tokia, ne kaip dirbanti, va ta viškė, tai buvo super. Gerutė, ne? Jo, ta tai tokia biški paviepus. Bet mūsų tikslas buvo pasiektas. Peace.